Nu, kaip matot, mano mylėjai, su jumis vėl Eugenijus Pešinskis. Sveiki. Ir čia vyksta pakrovimo darbai, iškrovimo. Ir tuo pačiu mes pasinaudojam ilgą strėlę 16 metrų Fiskaro. Ir šitokius ilgus LVL sijas. Kaip matot, 40 ilgio kabinam iš karto ant paruoštų stulpų, kad mums paskui būtų lengviau pagaminti tą stogą. Aišku, galima rankiniu būdu, su tokiais gražiais žodžiais, kad viskas pasisektų ir tralelia, bet mes taip jau seniai nedirbam. Viskas turi būti gražu, paprasta ir nereikia nesąmonių gražiai dirbti ir viskas. Aš turiu galvoju, kad ta LVLC, jinai 200 kg beveik sveria, tai kol užtemsi, tai jau daugiau nieko tau ir nereikia. O dabar vat kitą pakraus ir vat tokios LVL sijos visos atsidurs ir skaityk visą sijos viršutinės, kurios turi būti šiandien viršui ir atsidurs viršui jam. Per kiek laiko, nu gal kokie 15 minučių, 20. Vat ir viskas. Taip, dabar kaip matot, vat dar sijos. Kraunamas ant perdangos. Вот. Гражей вискас. Вот. Ir padėsim. Kaip matot, baltplat irgi toliau yra klijuojamas, kabėmis prikalamas. Nu ir greitų metų viską uždarysim. Ir iš vidaus išvalysim visą sniegą, kol dar šalta. Ir niekas viduje jokios drėgmės, jokios nebus. Bus gražu, švaru ir sausa. Dabar mes montuojam pagrindinę stariausią siją. Nu ir be krano būtų mums labai liūdna. O su kranu pabiški. Ir maina vyra ir jinai atsidurs savo vietoje. Kaip matot, viskas gerai. O tada dar sako, kad žiemą negalima statyti. Viską galima. Tik tai reikia mokėti. Daug reikėtų patirties, įgūdžių. Ir aišku, sėkmė daug ką lemia. O tak. Viskas. Sija savo vietoj, dabar prisuks tą siją ir bus viskas gerai. Taip, mano mylėjai, žiūrėkit, dabar mes toliau kraunam, montuojam, galima sakyti, T-raidę. Kažkada visą tai darėm rankiniu būdu, be jokių kranų. Ot, įsivaizduokit, visą tai
Čia dabar vat, su pulteliu žmogus valdo viską. Ir tai prisisuks. Viskas gerai, jisai pergyvena, skuba, dar jaunas. Na, viskas su patirtim ateis. Čia svarbu neskubėti, ramiai prisukti. Ne kronistas neskuba, ne nuo to, kad tu skubi, kažkas pasikeis. Čia reikia ramiai, gražiai prisukti. Ir bus viskas gerai. Vat ir viskas. Ir visas sijos, kurio laikysi stogas, savo vietoj. Ką reiškia tas fiskaras, ką reiškia tas kranas, ką reiškia logistika. Ką reiškia, vienu žodžiu, tie visi sprendimai apgalvoti. Na, taip, kad rankinių būdų daug nepasieksi. Technika yra technika. Bet aišku, kainuoja. Tai vat ir daro žmonės išvada. Ar rankiniu būdu tą daryt, ar su automatika. Bet aš jums pasakysiu, kad visą dieną būtų darbas rankiniu būdu. Su automatika, vat prašau, 20 minučių ir sijos vietoj. Tai tiek.